Labas vakaras, mėly bičiuliai, Delfi televizijos žiūrovai, sveikiname su jumis iš gražuolių Prienų, kuriuose šiandien intriguojančios Viačeslavas Bobrovas antras lygoje pagal naudingumą vyksta. Atlikti paskutinio elemento, tai yra pataikyti metimo, čia jau greitas Prienų ekipos atgynyboje. Dabar Arė Tomas Galeckas aikštėje, jo puikus perdavimas Osvaldui Olisevičius. Dar viena galimybė, šį kart jau gerokai geresnė, tačiau Babrauskui taškų pelnyti nepavyksta. Lamelo, gražiai kabo ore ir... Gražus perdavimas vėl. Martynas Vardas. Atstovėjo gynyboje, dabar polime. Tai daro Martynas Vardas. Bobrovas! Krauna iš viršaus. Vieno žaidžių komanda. Jūzas. Gražiai suranda Stepą Bobrovską. Didžiulė spraga šeimininkų gynyboje ir tas paskutinis epizodas per Bristolio. Neužtikrintas perdavimas Arturas Ausijas. Skuba į priekį ir Balašovas kartuoja ir vieną rezultatyvų perdavimą. Opa! Čia labai gražu. Ausijas ir Bobrovas jau antrą kartą. Chaotiškas gana krepšinis. Kalbant apie Prienų Vytauto komandą. Na, vienintelė paguoda Virginijui Šeškui, kad ne 3 metrai už linijos atakuoja jau už atimesnių distancijų metą Lamelo. O Liandželo pataiko antrą. Bobrovas. Pradžiai verpte ir to plus vienas. Savojo krepšio Liandželo gerinasi statistiką. Vienu Birštono Vytautas patiria 7-ąjį pralaimėjimą iš eilės. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.